Namaste. Sveiki atvykę į trečiosios akies, sanskrito kalba dar vadinamos Adžna čakros meditacija. Tai yra vienas iš pagrindinių energetinių centrų, šeštasis, kuris randasi mūsų kaktoje, vietoje tarp antakių. Jos spalva yra tamsiai mėlyna, indigo spalva, simbolis 2 žiedlapių lotosas. Sąmonės išraiška aš matau, elementas šviesa. Tai yra mūsų intuicijos ir aukštesniojo suvokimo centras, atsakingas už gebėjimą matyti ne tik fizinį, bet ir dvasinį subtilųjį pasaulį. Kuomet ši čakra yra balanse, mes jaučiame aiškumą ir ryšį su savo intuicija. Mes turime gerą atmintį, puikią vaizduotę, gebame mąstyti simboliškai, vizualizuoti. Kuomet ši čakra yra disbalanse, mes galime būti mažiau jautrus, turėti ir prastesnį regėjimą, hormonų pusiausvyros sutrikimų. Mums taip pat yra sunkiau įsivaizduoti ir jaučiamės labai nutolę nuo savo vidinio žinojimo, intuicijos. Tad skirkime šį laiką tam, kad priartėtume prie savos išminties ir tiesos kelio. Atsisėskime patogiai. Pasitikrinkim, ar taip jau patogu. Kojos gali būti sulenktos, gali būti ištiestos. Pečiai atpalaiduoti. Šiek tiek kilstelkim juos į viršų ir nuleiskim žemyn, kad atpalaiduoti juos dar labiau. Ištiesintas kiekvienas stuburo slankstelis. Kaklas taip pat tiesus. Veido raumenys atpalaiduoti. Švelni šypsena veide. Akys šiek tiek primerktos arba visiškai užmerktos. Delnai žiūri į dangų. O mes vidiniu žvilgsniu žvelgiam į savo kvėpavimą. Jaučiam kiekvieną įkvėpimą ir jaučiam kiekvieną iškvėpimą. Įkvėpimas gilus, iškvėpimas ilgas ir atpalaiduojantis. Pastebim, kad kiekvienas iškvėpimas yra ilgesnis negu įkvėpimas. Nuo kiekvieno iškvėpimo kūnas atsipalaiduoja dar labiau. Ir dabar leiskim savo pamatyti priešai save tamsiai mėlyną šviesą. Ji yra lygiagreti mūsų kaktai, vietai tarp antakių. Visiškai priešais mus. Šios šviesos forma yra 2 žiedlapių lotosas. Ir mes jaučiame, kaip ši tamsiai mėlynos spalvos energija sklenda tiesiai į mūsų kaktą, vietą tarp antakių.
ir ji priartėja prie mūsų mums labai patogiu atstumu. Mes žinome, kad toje šviesoje slypi išmintis, tiesa, žinojimas, intuicija. Ji tokia sodri ir gyva. Ir jis sklenda į mus. Ir jie artėja dar ir dar labiau. Visiškai priešais mūsų kaktą vietą tarp antakių. Dabar leidžiam jai susilieti su kakta ir vieta tarp antakių. Ir dabar jaučiame savo rankų pirštus. Pajaučiame savo nykščius, rodomuosius pirštus. Sujunkime juos kartu, kairiosios rankos nykštį ir rodomąjį pirštą, taip pat ir dešiniosios rankos nykštį ir rodomąjį pirštą. Tai yra Inana mudra, ši pirštų kombinacija, kuri padeda patirti dar didesnę vidinę harmoniją, koncentraciją, ramybę. Ir pritraukia į mus dar daugiau aiškumo ir intuicijos. Visi kiti pirštai yra atsipalaidavę, rankos yra laikomos ant kelių ar ant šlaunų. Dabar kartosime mantrą Om. Kartosime ją 10 kartų, telkdami dėmesį į tą šviesą, kurią jaučiame vietoje tarp antakių. Leidžiant intuicijai ir aiškumui ateiti į savo erdvę. Ir dabar įkvepiame paprastai save. Lengvai, paprastai ir iškvepiam. Dabar įkvėpsime į mantrą Om. Įkvepiam. Om. Dar 9 kartus.
Pradedam kvėpavimą. Leidžiam šiam garsui sklisti per visą kūną ir protą. Atverti ir balansuoti mūsų ašną čakrą. Om garsas padeda harmonizuoti mūsų energetiką. Ir ašną čakrą. Stebėkime savo mintis ir jausmus, kurie kyla būtent čia ir dabar. Jei pasirodys kokių blaškančių minčių, visada galime grįžti į Om ir tamsiai mėlyną šviesą. Leiskime šiems įspūdžiams praeiti be vertinimo. Tiesiog grįžkime į tylą ir ramybę. Kai pajusime, ši meditacija jau baigėsi, pajudinkime rankų pirštus. Galima nuryti seiles, sudėti delnus kartu. Nykščiais palieskime vietą tarp antakių. Lėtai praverkime akis ir keletą kartų giliau įkvėpkim ir iškvėpkim. Kai būsim pasiruošusios, atpalaiduokime rankas, pajuskime, kaip kūnas ir protas harmonizuoja su vidiniu matymu ir aiškumu.